Gerbiami svečiai, brangus bičiuliai, mėly ateities bendruomenės nariai. Sveikinu Jūs visus sugrįžus į šią mums visiems ypatingą vietą Kenobonko pranciškonų vienuolyno svečių namus. Į mūsų 2025 metų ateities studijų ir poilsio savaitę. Nuoširdžiai džiaugiuosi galėdamas pradėti šią svarbią savaitę kartu su Jumis, bendraminčiais, dvasios broliais ir seserėmis, kurie čia susirinkome ne tik pasilsėti, bet ir augti, gilintis, sustiprėti dvasiškai, intelektualiai ir bendruomeniškai. 1971 metais mano dėdė Antanas Sužiedėlis buvo Sandraugių sąjungos pirmininkas. Jis paprašė mano tėvą organizuoti pirmąją savaitę. Kiekvieną vasarą čia tarp pušų, tylos ir Atlanto ošimo atvykstame susitikti su savimi, su Dievu, su tiesa, su vienas kitu. Nuo to laiko daugybė žmonių savo darbu ir meilę kūrė ir palaikė šią tradiciją. Kai kurie vis dar su mumis, o kiti jau iškeliavę anapus. Šiandien prisiminsime tos, kurie šį kelią mums nutiesė. Profesoriai, lyderiai, tikėjimo ir proto šviesuoliai. Masaitis, Dzikų šeima iš Connecticut, Rygeris, Sužiedėlis ne tik kalbėjo apie prasmę, bet ją ir gyveno. Jų įžvalgos iki šiol formuoja mūsų mintis, prioritetus ir atsakomybę. Šių metų programą paskutinė, kurią parengė mano tėtis Eligijus. Tai skausmingai reikšmingas momentas, nes netekome ilgamečio draugo, mokytojo, šeimos nario. Jo išmintis, kuklumas ir dvasinė ramybė paliko gilių pėdsaką kiekviename iš mūsų. Tegul ši savaitė tampa ne tik pagarba jo atminimui, bet ir atnaujintų mūsų įsipareigojimų tęsti jo pradėtus darbus. Daug temų, kurios buvo gvildentos 1971 metais, vis tiek tebėra aktualios ir šiandien. Tikėjimas ir bažnyčia išlieka mūsų centre. 71 metais tada kalbėjome apie Vatikano II reformą, lietuviškų parapijų reikšmę, Teilhard de Chardin teologiją. Šiemet gilinsimės į bažnyčios misiją su vyskupu O'Connell, apmąstysime palaiminimus kartu su kunigu Grover, o apie šventąją žemę kalbės mūsų savaitės kapelionas kunigas Pudžiūnas. Kartu ieškosime atsakymų į klausimą, ką tikėjimas reiškia šiandien. Lietuvių diasporos gyvenimas, tada ir dabar. 71 metais svarstėme apie nykstančią spaudą, parapijų silpnėjimą, kartu atotrūkį. Šiemet žiūrėsime į tos pačius klausimus šviežių žvilgsnių. Su Jonu Daugirdu ir Vida Kopryte kalbėsime apie lietuvių spaudos situaciją JAV. O Regina Laukytytė pristatys dvi temas – šeimos ryšis per geležinę uždangą ir religinės mažumas Lietuvoje. Vėlgi, ieškosime, kur glūdi mūsų savastis diasporoje. Kultūra, mūsų dvasinis ramstis. Anuomet 71 metais buvo liturginiai vakarai, poezija, muzikos vakarai. Šiemet koncertas su jaunu trimitininku Dovu Lietuvninku. Atsisveikinimo kalba iš Lietuvos kultūros atašė Gražinos Minkevičiūtės, o taip pat paskaita apie muzikos poveikį smegeniams, kurią ves Indrė Viskontaitė. Kultūra išlieka viena pagrindinių mūsų ašių. Aktualijos svarbios kaip niekad. Tada moterų buvo emancipacija, jaunimo tapatybė, sveikata. Šiemet mes kalbėsime apie vienuolynų gyvenimą Lietuvoje, ir tai kalbės sesuo Barbara Valiuckas. Dvasia išlieka ta pati, atvira, įžvalgi, gyva. Diskusija tarp mūsų svarbi. Ir tada, ir dabar. Paskaitos, pokalbiai, prie kavos, neformalūs susitikimai
Tai ženklas, kad esame mąstanti, tikinti, diskutuojanti bendruomenė. 1971 stovykla svarstė apie institucijų išlikimą, šaltąjį karą, tautinę tapatybę. 25 metais mes labiau subrendusi diaspora, siekianti integruoti tikėjimą, kultūrą ir tapatybę su šių dienų iššūkiais. Visa tai ateitininkiška dvasia, atvira mintimis, išsišaknėjusi tikėjime, ieškanti, kaip gyventi prasmingai. Už šią savaitę mes nemokame nuomos, tai privilegija. Mums remia pranciškonų svečių namai ir tokie žmonės kaip jūs. Jei turite galimybę, kviečiame prisidėti. Be jūsų asmeninių aukų šios stovyklos negalėtume išlaikyti. Skirtingai negu Dainava ar Neringa, čia pranciškonai mums leidžia naudotis erdvę nemokamai, mums leidžia naudotis ir padeda mums apgyvendinti mūsų svečius. Tai didžiulė pagalba. Nuoširdus ačiū Vaidai ir visai komandai už šią bendrystę. Leonorai, Sigutei, Čak ir ten virtuviai. Taip pat dėkojame Lietuvos pranciškonams. Jau 75 metai jie darbuojasi kartu su ateitininkais. Tai ištikimybė, kuri mums reiškia labai daug. Ypač džiaugiamės dviem naujais rėmėjais – Amerikos Lietuvių tautinė sąjunga, Bostono skyrius ir Taupa lietuviška kreditų unija Bostone. Jų parama padėjo mums užpildyti svarbią finansinę spragą. Ir žinoma, nuoširdus ačiū ateitininkų šalpos fondui ir Lietuvių katalikų religiniai šalpai, mūsų ilgamečiams partneriams. Ir ypatingai padėka visiems, kurie aukojo mano tėvelio Eligijos Sužiedėlio atmintį. Jo palikimas ir toliau spindi šioje bendruomenėje. Taip pat noriu išreikšti padėką mūsų organizaciniam komitetui. Birutei, Aldonai, Živiliai, nuo didžiųjų sprendimų iki mažų, bet svarbių net ir detalių, jų darbas, kantrybė ir atsidavimas buvo neįkainuojamas. Be jų kruopštaus pasiruošimo ši savaitė tiesiog nebūtų įvykusi. Ačiū už jūsų tylų, bet galingą indėlį į mūsų bendruomenės gyvenimą. O dabar šio vakaro programą po manęs seks Saulius Sužiedėlis, jis pasidalins prisiminimais apie mano tėvelį Eligijų Sužiedėlį. Po to Birutė pristatys šių metų muzikos koordinatorę, vargonininkę, akordeonistę Dalią Sakaitę. Ir tada linksmavakaras. Vakaro metu mūsų laukia dainos, šokiai ir kelios netikėtos staigmenos. Tačiau svarbiausia, mes esame čia kartu. Mūsų žvilgsniai susitinka, mūsų žodžiai stiprina, mūsų maldos kyla aukštyn kaip bendras dvasinis kvėpavimas. Čia nėra atsitiktinų veidų, kiekvienas iš jūsų šios istorijos dalis. Tad kviečiu jūs šią savaitę atidaryti širdį naujai minčiai, giluminiam pokalbiui, tylos akimirkai, juokui, giesmei, Dievo balsui. Būkime vieni kitiems dovana, būkime ateities kūrėjai, neškime su savimi tai, ką čia atrasime į savo kasdienybę, į šeimas, parapijas, darbus, gyvenimus. Baigdamas tariu ačiū, kad esate, ačiū, kad kuriate, ačiū, kad tikite, tegu ši savaitė būna pilnos prasmės, gylio ir bendrystės. Tegul Viešpats laimina visą šią ateities savaitę ir visus, kurie joje dalyvauja. Taigi, pirmą kartą susirenkam šiais metais be Eligijaus. Tie, kurie jį pažinojo, ar labai artimai, ar kaip pažįstama, ar bendražygį, puikiai žino, kas jis buvo, ką jis padarė, ką veikė, į ką jis tikėjo ir koks buvo jų gyvenimas. Tiems, kurie gal nežino artimiau apie jų gyvenimą, kuo daugiau, svarbiausia žinoma, kas liečia šitą organizaciją,
ateities savaitė. Tai buvo pagrindinis šios veiklos organizatorius, įkvėpėjas ir taip pat vadovas. Taip pat norėčiau, tiesą pamiršau, gal Velygius išėjo gegužės mėnesį ir norėčiau padėkoti visiems, kurie pareiškė užuojautą mūsų šeimai. Tai bent kiek padėjo užpildyti tą klaikią tuštumą, kuri atsiranda, kai tokio kalibro žmogus, artimas brolis, tėvas, sūnus, kai išeina į amžinybę. Tai už tai labai ačiū. Dabar kaip žmogus norėčiau pabrėžti, kad kadangi kalbėjome apie programos istoriją, Vytautas minėjo, kaip žmogus Eligijui buvo svarbiausia du dalykai. Jis būtų pavadinęs tos dalykus uždaviniais. Ir tai buvo pirma, jo tikėjimas, jo katalikiškumas ir antra, jo lojalumas lietuvybei. Ir tai nebuvo tik tai toks tuščias pro forma veikimas. Jisai tarnavo kitiems. Aš manau, kad visi, kurie mes jį pažinojom ir artimai pažinojom, vienas iš jo svarbiausių ir tokių geriausių bruožų buvo tai, kad jis visuomet negalvoja apie save, bet apie kitus. Iš vienos pusės pasižiūrėjus į jo gyvenimą, jis buvo gana tipiškas, taip vadinamas dipukas. Žinot, Kaune gimęs, kiek čia yra žmonių gimusių Kaune, arba tėvai gimė Kaune, aišku, yra daug. Jis pasitraukė, karo išplokštas, prarado tėvynę, būdamas 6 metų amžiaus, 44 metų vasarą, kaip ir daugelis. Ir tada tapo žmogus be vietos. Yra jo nuotraukos, aš kartais pasižiūriu, ir tai, kai jis buvo visai mažiukas, kai buvo, reiškia, Nemuno pakrantėje žaisdavo arba taškėsi upėje, paskui į mokyklą Kauno, reiškia, Hano bėgėlių stovykloje, panašiai. Tai tas gyvenimas gal buvo gana tipiškas tam tikrą prasme. Bet vis dėlto norėčiau pasakyti, kad svarbiausias vėl, sakyčiau, jo bruožas yra tai, kad jis norėjo tarnauti kitiems, o ne pačiam savo. Savo šeimai, žmonai, vaikams, broliams, kaip ir mane, ne kartą išgelbėjo iš gana tokios keblios padėties. Ir šiaip ir jis galvoja vis apie kitus, apie artimą. Ir čia, todėl aš tą pabrėžiu dėl to, kad jam tas tikėjimas nebuvo tik tai mišių lankymas sekmadieniais, bet visas jo gyvenimas buvo, kaip irgi buvo tokie, tarnauti kitiems, padėti kitiems, artimui. Manyčiau, kad šiais laikais, kai dabartinis popiežius priėmė Leono XIII palikimą, tas tarnavimas kitiems, ta vadinama social gospel, yra, aš manau, labai svarbi šiandien. Dabar, žinoma, mes Vytautas kalbėjo apie labai rimtus dalykus, bet aš norėčiau pabrėžti visai kitą aspektą šį vakarą. Kiek aš žiūrėjau į programą, šiandien nuo 8 valandos yra įrašytas linksmavakaris. Ne šermenys, linksmavakaris. Žodžiu, bus daina, bus išgėrimas, bus pokalbiai įvairūs, kartais gana šmaikštus. Ir aš manyčiau, tiems, kurie jį pažinojo, gerai gali atsiminti, kad jeigu Eligijus būtų čia šį vakarą, jisai dalintųsi dainomis, jis buvo labai sąmojo žmogus su jumoru, tikru jumoru, nežeidžiančiu jumoru, tokiu truputį pašiepinčiu, bet nepiktai. Ir jis prisėstų prie mūsų, kalbėtųsi su mumis, išgertų vieną kitą čerką, linksmai. Ir kartais, kai jau gal ta paskutinė čerkutė, kartais net uždainuodavo. Tai dabar norėčiau, kad mes šį vakarą prisimintume jį tokį, koks jis buvo.
Ir jo tas linksmumas, tas nuoširdumas, tas vėl tarnavimas kitiems. Tai gal šitaip galėtume pasakyti, žinai, yra tas klausimas, what would you have done? What would Liggy do? Ką jis darytų šį vakarą, kaip jis elgtųsi? Aš manau, kad mes tada matysime, kad jis yra išėjęs. Mes jo nebematysime, bet manau, kad mes suprasime, kad jis vis dėlto šį vakarą bus mūsų tarpe. Labai norėčiau to tikėtis ir kad jūs jį prisimintumėm kaip tą žmogų, kuris buvo mums visiems artimas. Ir tada bus tikrai ta prasme linksma vakaras. Ačiū labai. Vakaras jau ir pristatė, kad atvykom iš Lietuvos, iš Klaipėdos, iš Švento Pranciškaus Asyžiečio bažnyčios ir mūsų grupė atvežė karštus linkėjimus, gyvą žodį lietuvišką, dainą, šokį pajusit iš mūsų. Čia jums dovana iš Klaipėdos. Ir manau, kad vakaras liks įsimintinas. O mus lydėjo du broliai, tai vieną iš jų, brolį Astijų, noriu pakviesti, kol aš užsidėsiu instrumentą. Astijus sveikins jūs keletą žodžių nuo mūsų grupės ir tikiuosi visi pažįsta brolį Astijų. Paplokim jam. Garbė Jėzui Kristui. Iš tiesų, kaip yra gera dalyvauti jūsų tose metiniuose susirinkimuose. Ir taip sutapo, kad mes atvažiavom į Torontą, ten aplankėm brolius čia ir rytoj jau išvažiuojam į New Yorką. Ten truputį pamatyti, pasižiūrėti. Žinot, Vaičaitis yra taip parašęs tokią dainą, kur gintarais nusėtas marių krantas, ten kur banguoja Baltija melsva, tenai kiekviens lietuviškai supranta, ten mano žemė, brangi Lietuva. Ir aš kažkaip tai visada jaučiu, kad mes negalime sakyti, kad jūs esate kažkoks auksas. Jūs anapus Atlanto mums, Šiaurės Amerikai, ypatingai toje visoje rytinėje pakrantėje, esate mūsų gintarai. Tik tai auksu gali didžiuotis arabai, auksu gali didžiuotis indai, ruskiai, o mes didžiuojamės gintarais. Ir jūs esate mūsų pasididžiavimas. Ir visa ta šį vakaro šventė Porcinkolė, Švento Pranciškaus, tai ypatinga šventė, kada jis meldėsi Porcinkolės bažnytėliai, Šventoji Marija angelų, tai jis iš Jėzaus išgirdo San Damijano bažnyčiai tokius žodžius: Pranciškau, eik ir atnaujink mano begriūvančią bažnyčią. O pranas Dovidaitis, Juozas Eretas, Šalkauskis, visi mūsų iš tikrųjų vyrai ir moteris Lietuvoje tiesiog suformavo tą šūkį visą atnaujinti Kristuje. Ir tas šūkis yra mums labai artimas. Purpurėliai, šį vakarą jūs tikrai tokios gražios damos, lūpytės reikėjo pasidažyti. Iš tikrųjų, pirmas vakaras, nors esat pavargę, vyrai, čia jūs jau nesat pasodinti, kad sėdėtumėt. Tai mūsų grupė iš tiesų yra pirmiausiai liturgijos šlovintojai. Kiekvieną sekmadienį šlovina mūsų viešpatį, gieda mišiose ir iš tiesų dainuoja liaudies dainas, šoka liaudies šokius. Tai keletą dainų, keletą šokių ir Robertas, vadovė Jurgita pamojuok, kur tu esi, kad žinotum, bet čia visos mūsų vadovės yra ir tą nuostabų kolektyvą iš tikrųjų subūrė Lietuvoje labai žinomas, gerbiamas žmogus, tai Benediktas, mūsų brolis, Benediktas Sigitas Jurčys, kuris atkūrė Lietuvos pranciškonus Lietuvoje,
kuris kaip lokomotyvas stūmė. KGBistai jam neleido, žinot, 84 metais netgi Europinėje Sovietų Sąjungos dalyje kunigavo. Jį ištrėmė į Dušanbę, Tadžikistaną, ta, kaip sakant, siena su Afganistanu. Tai tikrai mes tokį indėlį, tokį brolį Lietuva užaugino ir galime sakyti, ta Lietuvos dalis, jis augo ir Kennebunkporte, ir tuo metu Brukline, ir parvežė Galdiko galeriją į Lietuvą. Taip kad iš tiesų šviesuolis, kultūros veikėjas, Pranciškonų provincijos atkūrėjas, Jonai, atkūrėjas ir visas formatorius. Todėl tikrai paplojam broliai Benediktui, Sigitui Jurčiui. Atsistok, Benediktai, tu vertas esi pagarbos šitame centre. Taigi, pumpureliai, duokit garo dabar. Labas vakaras visiems, ačiū už galimybę Amerikoje atvežti mažą gabalėlį Lietuvos. Tai sudainuokime Lietuvą, mes turim specialų šiandien kūrinį. Kas gal mokat, prisijunkit, kas negalit, paplokit. Gerai? Visų žemės pusių, iš toliausių jos vietų, taigi broliai mėgų mūsų, sudainuosime Lietuvą. Eikit sesės išklostėsi, tarsi mes gyvenosime, su rūpučiais kėsnuosime ir su vėjais juos bensime. Taip dainuosim, kad keltųsi kunigaikščiai iš pilkatų, mažų laiką neželtų, visą praeitų, kai tikės, ilgai nuotokių esama, jos per amžius išlieka, eikim broliai, seserys, sudainuokime. Sudainuokime Lietuvą. Karžygiai ir artojai, partizanai poetai, tie, kur šlovę giedojo, tie, kur aukura lietė. Viename saulės blyksnyje, amžinoji tėvynėje, mes visi susirinksime, už rankų ir giminės, kad gyventi galėtume, po dainos bendrų stogu, neišduoti mylėkime savo Dievą ir žmogų, ilgai nuotokių esama, jos per amžius išlieka. Eikim broliai ir seserys, sudainuokime, sudainuokime Lietuvą. Sudainuokime Lietuvą. Kad gyventi galėtume, po dainos bendrų stogu, neišduoti mylėkime savo Dievą ir žmogų, ilgai nuotokių esama, jos per amžius išlieka. Eikim broliai, seserys, sudainuokime, sudainuokime Lietuvą. Jos per amžius išlieka,
mėginoji seserį sudainuoti net Lietuvą. Dabar šoksim šokį, mes parodysim, o po to prašysim, kad visi prisijungtų. Ir pataipsim. Tai dabar pakvieskim po vieną taušusį. Taip, ir šitas šokis vadinasi lelenderis. Šokis, kuris vaikščia moteris ir džiaugiasi savimi, džiaugiasi šalia savęs esančių vyriškių, vyriškiai be abejo džiaugiasi savo moterį. Tai pasivaikščiojimas toks iš vidus. Tai kas su manimi eisim šokti? Drąsesnis. Visi nedrąsūs. Kiti ploja, kad drąsiau būtų visi. Gal drąsesnių gal yra tam vieno yra, tai kad dar gal vyras sėdėm su tokių. Kas norėtų, kas drąsesnis? Kino kelėnį. Prisijungti gali bet kas nori, vidury šokio gali prisijungti, jeigu noras užėjo.
dabar Vėdaras bus. Tai pažiūrėsim, kaip sušoks Vėdaras. Mūsų svečiai. Dabar vienas priešais kitą atsistojame, einame iš šoną lenkiamės, einame iš čia lenkiamės. Tada suploja, vidurinis ratas suploja ir tada taip Tremai. Grigriatas. Bitutė. Taip, bitutė pilkoji visi moškai. Gerai. Muštinai čia padaryti. Vis tiek gali. Visi drąsiau. Kai mes išeisim, galėsim snausti, o dabar reikia judėti. Tremai. Oh.
Leckai! Leckai dar bus, leckai! Dabar tai Ruošimės dainuoti, dabar biškis stygios, jau tai jau pravalgykim. Kas moka, prašom?
Ui. Nesimoko turbūt šitą dainą, aš nežinau, vadovė sakė, dainuoti tai bandysiu, nors gal šiaip. Išėjau per čia vėl, žalio vyno miške, išgirdau ją uždėlę, užšluoja vieną kartą. Žalio vyno miške, išgirdau ją uždėlę, užšluoja dūta. Išėjau per čia vėl, žalio vyno miške, išgirdau ją uždėlę, užšluoja viską. Jo, dabar kvieskime. Nebūtinai į vidų, jūs galite savo vietų, jeigu galite, kas galite atsistoti, toks mažas toks pajudėjimas, gal tą dainą ir žinot, tas su vaikais, su jaunimu, stovyklose mėgstam padainuoti, gal būsit girdėję, o jeigu nebūsit girdėję, tai bus, manau, smagu. Kas gali, atsistot, kas negali, ir atsisėdęs gali, bet klausykitės instrukcijos kokios. Taip. Nu, stojam, ateikit, drąsiausiai, moteris. Nebūtinai, išėjau. Klausykite žodžius ir reikės dainuoti kartu. Judina!
Nu, ačiū broliai Astijui, mūsų žvaigždė. Labas vakaras visiems. Prieš pradedame šį atsisveikinimo koncertą. Noriu padėkoti kiekvienam iš jūsų už jūsų gerą nuotaiką, idėjas ir norą šią savaitę praleisti kartu. Šią savaitę galėjome atsitraukti nuo kasdienybės, atitrūkti nuo nuolatinio triukšmo ir vėl prisijungti prie to, kas svarbiausia – tikėjimo, kultūros, draugystės. Tikiuosi, kad kiekvienas iš mūsų išvažiuos iš čia atsinaujinęs, su nauja energija ir užsidegimu pasirengęs šią dvasią nešti į kasdieninį gyvenimą. Žvelgdami į ateitį, jeigu turite minčių ar pasiūlymų kitų metų programai, pasidalinkite jais. Galite tai padaryti čia, vietoje elektroniniu paštu, ar jums, kaip jums patogiausia. Jei manysite, kad būtų naudinga, galim sukurti trumpą apklausą ir mielai jums siūsime. Taip pat noriu vėl padėkoti už jūsų aukas, noriu vėl paminėti visus tos organizacijos, kurie mus rėmė, mūsų rėmėjai, tai aiškiai Franciscan Guest House, ačiū Vaida.
Švento Antano vienuolynui, tai čia būtų Aurelijos, bet aš nematau Aurelijos. Ačiū Aurelijos. Irgi Ateitininkų šalpos fondas, Lietuvių katalikų religinė šalpa. Šiais metais tokie du nauji Amerikos Lietuvių tautinė sąjunga, Bostono skyrius ir Taupa Lietuvių kredito unija Bostone. Ir aišku, ačiū jūs ir visi jūs, kur paaukojat mano tėvo atminimą. Dabar pristatau